Aš su nekantrumu laukiu žiemos, tam, kad greičiau pasičiuožinėti su snieglente. Tačiau šalia manęs yra žmogus, kuris per metus ant snieglentės paleidžia turbūt kokius 200 dienų. Susipažinkite su jaunuoju mūsų snieglentininku Motiejų Morausku. Sveikas, Motiejau. Sveikas. Tai tiesiai šviesiai, be jokių apgaulių. Kokia pirmoji sporto šaka buvo, kurią išbandėjai? Iš tikrųjų buvo slidės pirma šaka, bet man labai nepatiko. Nes, nežinau, man kažkaip visai nesikės slidėm, da mane pastatė ant snieglentės, pastūmė nuo kalno ir dar pirmų nusileidimų pašokų. Tai tada tiesiog įsimylėjau snieglentės ir taip niekada nepaleidau iš rankų. O kiek tau tada buvo metų? Man buvo 5-6 metai. Tai labai jaunas, iš kur tokio dydžio snieglentę gavai? Iš tikrųjų, man ros net buvau su sesės snieglentė. Buvo gerokai per didelė, bet man tai nesutrukdė toliau čiuošti ir tobulėti. Ar galėčiau taip sakyti, kad vis dėlto įtaką taip pat padarė tau tėtis ir sesuo, kurie taip pat savo laiku čiuožė snieglentę ir gan aktyviai čiuožė snieglentę. Tai tikrai, kad padarė įtaką, nes tėtis mane pastatė ant snieglentės, mane mokino snieglentę ir dar vis mokino, vis turi važiuojanėję su manimi kelionės. Manau, tik jo dėka su tokio aukšto lygio, o sesė mano jaunesiais metais visada buvo geresnė už mane ir aš visada labai smarkiai norėdavau pralenkti savo sesę. Tai, manau, tai padarė didžiulį įtaką, nes aš pradėjau labai smarkiai progresuoti, kad tik būčiau geresnis kur nors su savo sesė. Aš nežiūriu į snieglentę kaip į sporto šaką ar nežiūriu kaip į darbą. Aš tiesiog priemu, jį yra kaip mano kūno dalis. Nes be snieglentės nežinau, ar galėčiau užbūti visą mėnesį. Nes su snieglentė, nežinau, man tiesiog linksmas čia žinėti yra. Jei galėčiau, jei turėčiau tokias sąlygas, turbūt važiuočiau kiekvieną dieną ir čia žinėčiau ir čia žinėčiau. Ant kalno mes matome, kad yra labai daug čiuožiančių snieglentėm. Tiek jaunų, tiek vyresnių žmonių. O kaip galvoji, kodėl jie nesivaržo? Ko trūksta iki to, kad jie irgi ateitų į varžybas? Manau, trūksta tokio kaip pušinimo. Nes mane, pavyzdžiui, dažniausiai pušino labai tėtis. Aš kartais bijodavau daug triukų daryti. Ir mane tiesiog pušino, dai, dryk, ir iš kitų draugų tiesiog paraginimo. Arba gal nėra niekados dalyvavę varžybę ir nežino to adrenalino, kaip linksma, kai visi į tave žiūri, kai tu jau toj startuosi, kai viską padarai, kai ten stovi trečioj pozicijai ir laimi trečią vietą. Gal nėra niekados to patyrę ir dėl to gal biškai prisibijo. Bet tikrai norėčiau, kad daugiau atsirastų dalyvių. Tai man labai juokingai skamba, kai kurie galvoja, kad mes visi esam ten priešai, kad ten rungiamės, o iš tikrųjų mes taip galvojam dėl tų varžybų, galvojam apie savo važiavimus, bet mes ne tiek galvojam, kiek mes su viens kitu rungsimės, nes mes visi pažįstami. Mes dažniausiai visi atvažiavom varžybas ir pažįstame su vienu, su kitu ir su visais tiesiog draugai, tiesiog kaip didelė viena šeima snieglinčių. Tai nemanau, kad yra tiek didelė konkurencija, kiek mes esam šeima. Kad ir kokioje šalyje mes visi toks jausmas tokie patys, visi tiesiog mylim snieglentės, visi esam susidraugavę ir visi viens kitiem padedam. Pasižiūrim, nufilmuojam viens kito važiavimą, ten paraginam ir džiaugiamės, jei kas nors laimėjo iš mūsų. Kaip pats susikopi triukams? Būna visada labai labai baisu. Žiauriai bijau ir net kartais užtrunka visą savaitę, kad susikaupčiau. Bet, manau, ta baimė ir yra visas smagumas. Nes jei nebijotum, gal nebūtų taip įdomu. Nes visada pirmą kartą, kai bandau tą triuką, aš taip bijau, kad nežinau, atrodo nulpsiu ore. Ir pirmą kartą, kai darai tą triuką, ne visada koordinuojas. O paskui po 3 dienų vien to darimo žiūriu, kad o, aš jau išmokau šitą triuką, jau suprantu, kas vyksta. Suprantu, kokias klaidas padariau ir jau pradedu gaudytis ir jau nebebaisu, nes aš jau tiek kartų dariau šitą triuką. Ar užtenka tik tai čiuošti snieglentę, norint pasiekti gerų rezultatų? Vis dėlto reikia ir tvirtinti kūną sporto salėje, dirbti ant koordinacijos, šokinėti batutų. Tikrai neužtenka vien snieglentę čiažinėt, nes jei čiažinėsi vien snieglentę, pasieksti vieną lygį ir maždaug sustosi. Nes aš, pavyzdžiui, einu 6 kartus į sporto salę. Tai jo, tvirtinu kūno, koordinaciją, savo visą kardio, kad galėčiau ko būti ištvermingesnis trasoje. Ir kad galėčiau tiesiog visus triukus atlikti be jokių sunkumų. Žiemos olimpinės žaidynės, Pjongčango, iki kurių tau buvo labai labai nedaug triukų, kad būtum jas išvažiavęs. Ar labai nusiminiai, kai nepavyko ir ar dabar jau aktyviai ruošiesi olimpinėms žaidynėms, kurios įvyks 2022 metais? Nenusiminiau, kad nepatikau į varžybas, nes aš iš tikrųjų ir nelabai tikėjaus, kad pateksiu, nes olimpinės, kas yra olimpinės, yra numeris vienas varžybos. Tai yra jau tokio pačio aukščiausio rango ir aš dar jaučiaus, kad aš tikrai dar nesu tam top 30-uke.
Tad nenusivyliau ir tiesiog tai pamačiau galimybę treniruotis ir tai pasiekt. Tai dabar tikrai daug daugiau ir sėkmingiau treniruojas tom olimpiniam ir bandau to tikslo pasiekti, negu prieš tai tai dariau. Kartais būna sunkumų suderinti mokslus, bet iš tikrųjų man visai gerai mokykloje sekasi, tai kol kas įstengiu tai. Ar tėvai labai padeda, pavyzdžiui, suderinti ir mokslus, ir sportą? Ar jie palaiko tave, motyvuoja? Padeda, bet aš aišku kartais ir nutingiu, nes grįžti po kalną, nieko nesinori daryti, noris gulėti lovai. Ir nuėti dušą ir nuėti miegoti, bet būna pušina, įkiša vadovėlį į rankas ir jau nebeturi išsakymo, jau turi tiesiog skaityti. Tai manau, tikrai pušina man ir padeda. Ar galvoji, kad reikalingas išsilavinimas jaunam žmogui? Taip, tikrai manau, nes išsilavinimas niekada niekam blogo nėra padaręs. Tai manau, kad ir ką darai, visada turėtum mokintis. Nenustumt mokslų į šoną. Matėjau, o dabar atsakyk tiesiai šviesiai. Tai ar profu būti apsimoka? Priklauso, manau, koks esi žmogus, bet manau, tikrai apsimoka. Jei esi profas ir nesi ten pats geriausias pasaulyje, bet tol, kol pačiam tau patinka tai daryti, manau, tai tikrai apsimoka. Tai 10 metų esi jau susnieglinti čia žinėjų ir dar nesu nei metų praleidęs. Net neįsiduoju, koks mano gyvenimas dabar būtų be snieglinčių.